Mėlyjeji, šiandien tokia sudėtinga diena, nes Berlyno, aš nežinau ten ar bunkeris, ar požeminis miestas, ar šaktas, aš neįsivaizduoju, kas ten yra. Nuo Potsdamo iki Berlyno, gal koks požeminis miestas, pabudo pusę antros naktį, jonizuojantį radiaciją ir varo iki dabar, kol šneku su Austrija dar blogiau. Naktį, vidurnaktį ir po poros valandų 288 tūkstančiai gamos du kartus. Ir po to po 68, po 30, po 50. Šiuo metu lik apsiramino. Kas ten yra, irgi nežinau, ar čia gabalais kažkas supjaustyta, ar čia savaime. Ten eina ir jonizuojančioji, ir gama, ir tada viskas kartu nugesta. Berlynas 22 gegužės. Du blastai 51 sekundės atstumu, Potsdamas ir Berlynas. Ir pabunda, ir radau straipsnį, kaip irgi kaip Romoje meluoja. Konspiracijos teorija gyventojams apmulkinti, kad uranu buvo padažytos plytelės metro. Dėl to rodo 450 radiacijas. Vizduojat, žmonės jau seniai pastebėjo, kad Berlyne po žeme 450 gamo. Norma, priminsiu, yra 300. Ir lygiai kaip Romoje, kur Romoje meluojama, kad nuo akmenų, kad tai čia nuo plytelių. Ir galima pasigūglinti tokius straipsnius, paieškoti ir mano paskyroje yra. O Romos melas rezultatavo tuo, kad kai aš paviešinau, tai mane biškutėlį užtildė savaitį. Kad ten iš viso šį gegužį buvo labai baisus įvykiai, ten kažkas yra po žeme, irgi meluojama, kad akmenis. Kiekvieną dieną kyla radiacija iki 1000 beveik, šiandien 700. Jeigu galit, nevažiuokite, ten turi stauti, nugrįšit be plaukų. Ir man susidaro įspūdis, kad Ukrainos karas reikalingas vakaram, kad visiems šitiem įvykiam pridengti, nes kol visi oi, ai, Bachmutas, ne Bachmutas, oi, ai, ai, niekas nepastebi, kas daro su kunuose. Tiek vokiečiai nepastebi, tiek prancūzai, kas su jų kosminė ten oro bazė darosi. Kai ten išėjo į orą milijoninės gamos, tiek Romoje jie nesusimasto, kas darosi. Ir gerai būtų tą Ukrainos karą išjungti, vien dėl to, kad vakariečiai susimastytų, kas darosi pas juos kieme, tai tiek saugokit sveikatą. Aš važiuosiu dvi stoteles, nes eiti nelabai sveika, turint omeny tokias aplinkybės. Šiandien Kaune buvo 200. Geigeris labai tiksliai rodo. Gaila, kad Kauno Panemunės tas Geigeris neturi istorijos. Parodo ir viskas, tai aš kai nusifotografuoju. Vilniuje irgi buvo nemažai, tai Facebook'o grupė Vilniaus radiacinis fonas specialiai paima mažiausią skaičių, paskelbė, kad visus nuramint. Čia reiškia, valdžios yra instrukcija, kad skelbkit kuo mažiau, kuo labiau raminkite. Nu ir kas iš to, kad jūs ramins? Gal geriau ramiau pasėdėti, neiti ten prie žerų, neiti dirbti daržuose per saulę, kas žino, nevesti gyvulių į saulę. Yra pavojinga. Gyvuliai be to jaučia, rėkia, baubia. Jaučia gyvuliai, žinokit. Gyvūnai jaučia, gyvuliai. Tik žmogus, va toks, jau nebe gamtos dalis, jisai nieko nebejaučia, netu jam 100 lentelių. Ačiū Dievui, kad 10 ar 20 žmonių, kurie stebi šitas lenteles, viską kažką tai susigaudo, supranta. Bent jau supranta, kad reikia nakties einant pasistatyti vandens poliai lovą, išgerti aspirino. Tos aspirinas daug nekainuoja, bet jis gali išgelbėti gyvybę iš tikrųjų. Nes naktimis vyksta tie visi darbai. Ar ten urano lydimas, ar ten sprogdinimai, niekas nepraneš, nes tai kariniai objektai visų pirma, suprantat jūs ar ne. O Europos komisijos radiologinis mapas ne karinis yra, bet jisai pražiūrėjo Kipro įvykį ir jie daugiau nepražiūrės, kad nesiaubint visuomenės, tai tiek.